Labas. Sveiki. Su jumis CC žinios. Šį kartą iš miško. Iš miško glūdumos. Taip, matot, kokį gražų medį suradom. Na. Bet šiaip tai ėjom, žiūrėjom, kaip žibutė žydė, tai viskas labai gražu. Ir kažkaip aš taip galvojau, žinau, kad Adelės gimtadienis artėja. Ir kažkaip galvojau, nu, žodžiu, Adelė, a kas tu pagal horoskopą, ką? Nu, taigi, nu, nu, žinai, avinas. Eik tu! Taip, o tu kas? Aš tai matai, nu, aš tai ožiaragis, tai supranti, mes, nu, ne. Mes, nu, praktiškai... Žinokit, viskas. Tai ir aš su ragais ir... Taip, mes, ir ne, mes negalim kartu dirbti. Mes negalim nieko daryti kartu. Viskas reikia nutraukti šitas laidas, nes, nes aš negaliu su avinais. Tiesiog yra horoskopinis nesuderinamumas. Taip, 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 pagalvokit, rimtai, jo, jo. Pagalvokit. Taip, bet ar... bet ar iš tikrųjų zodiako ženklai ir horoskopai gali nulemti, ką mes veiksim, kuo mes būsim? Arba kaip mums seksis darbe, kaip seksis meilėje, arba kiek pinigų turėsim? Manau, kad ne, negali. Tai nulėmė kiti dalykai. Taip. Būkim ramus. Tiek šiam kartui ir iki. Iki.